Berta, privalai išbandyti šį namų internetą. Tik įsivaizduok, sesė, galėtum sekti visas mezgimo madų naujienas. Oi, ne, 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 ne. Ramiai, ramiai. Viskas paprasta kaip vienas, du, trys. Nereikės jokių laidų, nieko. Tuoj parodysiu. Ai! Hei! Dabar žiūrėk, įjungi ir viskas veikia. O ką aš tau sakiau? Įjungi ir viskas. Tas is fantastic. Štai kur tikra fantastika. Dabar namų internetas tik nuo 6,90 € per mėnesį. O užsisakę internetu, pirmus 6 mėnesius naudositės nemokamai. Tele 2. Ką mokėti daugiau?